Ketvirtas filmas – biudžetas. Mes jau susipažinome, kaip galite sužinoti apie visus turimus įsiskolinimus. Dabar yra svarbu išsiaiškinti, kiek pinigų jums reikia pragyvenimui ir kiek jums reikia skolai mokėti. Kad įtikintumėte kreditorių atidėti skolos mokėjimą ar įšaldyti palūkanas, reikia turėti biudžetą. Pieras susisiekė su savo kreditoriais, turi jiems pranešti ir pateikti dokumentus, kad jis šiuo metu negali sumokėti skolos, nes atlieka bausmę kalėjime ir negauna jokių pajamų. Todėl jis turi pabandyti sustabdyti palūkanų ir mokesčių skaičiavimą. Tik kreditoriai gali nuspręsti, ar jie darys pertrauką, bet dažniausiai nenori švaistyti laiko įsipareigojimais, kurie vis tiek nebus įvykdyti. Pieras žino, kad jis uždirbs išėjęs laisvę ir kur gyvens. Todėl jis gali suformuoti biudžetą, iš kurio matys, kad jam dar liks pinigų. Tie pinigai, kurie liks sumokėjus už butą ir pragyvenimą, bus skirti mokėti skolas kreditoriams. Jei jis nemokės savo norų, pinigai bus suskaičiuojami iš jo algos. Dabar Pieras turi parodyti, kad nori sumokėti skolas, turi nusiųsti skolų mokėjimų grafiką, kuris prasidės tada, kai jis pradės dirbti. Paulius taip pat išsiaiškino, kiek jis yra skolingas. Bet kas iš to, kai jis nežino, iš ko gyvens? Sunku susirasti darbą neturint išsilavinimo ir beveik jokios darbo patirties. Be to jis bijo, kad niekuomet negalės pasirūpinti dukra, nes viskas, ką jis uždirbs, teks skoloms atiduoti. Jis spėjo, kad tuomet pasirodys vaikų teisių apsaugos tarnyba. Ar kreditoriai paima visus jūsų pinigus, ar gaunate pajamų? Ne, nesvarbu, kiek esate skolingas. Jūs turite teisę pasilikti pinigų prieš mokėdamas skolas, savo ir savo vaikams išlaikyti. Tai dar viena iš priežasčių, kodėl reiktų suformuoti biudžetą. Jūs turite parodyti, kokios yra būtinosios išlaidos. Kol jūs tinkamai rūpinsitės vaikais, vaikų teisės apsaugos tarnybai nerūpi jūsų skolos. Paulius atvyksta į laikinąją gyvenamąjį būstą ir suformuoja biudžetą. Čia jų išlaidos tokios mažos, kad biudžete lieka laisvų pinigų, nors jis gauna tik darbinės reabilitacijos išmokas ir negauna visos algos. Jis pradeda mokėti baudas, nes negali tikėtis, kad jos bus tiesiog nubrauktos. Atlikęs bausmę, Paulius išsinuomos atskirą butą. Artėjant paleidimo laiko jis sudaro naują biudžetą su normalia buto nuoma. Tuomet biudžetas rodo minusą, tai reiškia, kad jis negali susimokėti skolų. Paulius turi nusiųsti taip aiškinančius ir patvirtinančius dokumentus. Dabar mes jau išsiaiškinome, kad tai yra skola ir kodėl geriausiai su ją susimokėti. Kalbėjome apie skubės priemonės, apkarpant išlaidas ir kaip išsiaiškinti apie visas skolas, kaip suformuoti biudžetą ir susisiekti su kreditoriais, bei paruošti mokėjimo grafiką. Jei visą tai padarysite, bus daug lengviau išėjusio laisvę. Kitame filme peržiūrėsime kelis galimus sprendimų variantus ir sužinosime, kaip sekasi Pierui, Pauliui ir Espenui.